Дійшов я стежми в Вілкомежу. З оказії обходу в непереглості Літви питаємо літвінів, що відзо і що сонзо о поляках на Літві. Ну, кажу, мулянки, кетлянки. Мені я тікрай не кліда нормально, з гері жмоня сірті. Турів драугі ленькі, лабай Вільнюї, лабай нуостабі мотеріс. Ну, їнай ленькі, бет русішкі, карту операція дарям, тай, ну, лабай нуостабі жмонės. Kadangi mano žentas yra iš Lenkų pusės. Taip kad, nu, viskas tvarkoj, man atrodo. Geri žmonės. Šiaip savo, man vieną kartą buvau Vilniuje, labai susidarė prasto nuomonė apie Lenkus. Vienos moters paklausiau, nes aš, kadangi ukmergiškė, paklausiau kelio į turgavietę šitą. Ir jinai mane iškolėjo, kodėl aš lietuviškai kalbėjau. Tai aš labai pasipiktinus buvau. Nieko prieš, kad jie čia gyvena. Ja, turiu pažįstamų šiaip Lietuvos Lenkų. Turiu pažįstamų, dirbom kartu darbe. Nu, nieko, nu, žmonės kaip žmonės, nežinau. Man atrodo, aš manau, kad jie yra mūsų kaimynai. Sažiningi tokie, ką žina, pasaka ir aš tokie pati. Dubingių viduriniai dirbau, tai ten turėjau klasę, kurioje buvo 12 vaikų ir visi Lenkai. Tai žinok, aš lenkiškai pramokau kalbėti, su jais susitardavau, visai nieko žmonės. Aš, nu, aš nieko prieš juos neturiu. Tai jų labai daug gyveno Lietuvoje. Oi, dušo Vilniuje. Jie labai maišo kalbą rusų ir lietuvių taip pat. Žinau, kad jie yra krikščioniškas vertybės diegiantis ir puoselėjantis. Žinau, kad labai daug gyvena Lentvariai, nes ten gyvena mano giminių ir ten tikrai yra daug Lenkų. Nemenčinė, Švenčionių rajonas, va tenais ta pusė. Tai daugiausia Vilniuje, ar ne? Tai Vilniaus apskritis, ten Šalčininkai, jau nuo Maišiogalos pradedant, tai jie ir gyvena jau ten, girdisi. Šalčininkai pagrindė, Šalčininkai, Švenčionys, va Švenčionysė. Prieš Širvintų rajonį tik jie visi ten nuvažiuok, tai jie lenkiškai ir kalba, tik tai tėva jau pagyvenyva. Iš kur atsirado? Seniai, seniai, karalių laikais. Istoriškai taigi turėjom bendrą tą valstybę, žiūrėčiau, pospolito kaip tokia kaip. Tai kai buvo abiejų tautų respublika, tai jie ten emigravo visi ten. Na, tiesiog maišėsi žmonės ir taip atsirado. Nuo senų laikų gal jie čia gyvena, kaip ir mes Lietuvos rusai. Nu, savo laikų Lietuvoje buvo teritorija, kurią Lenkijoje vadina Vidurio Lenkija. Bet tai yra senas ginčas. Kur prasideda Lietuva, kur baigėsi Lenkija, aš manau, kad dabar tie klausimai neturėtų būti keliami. Ir Lietuvoje yra didelė Lenkų bendruomenė, pažįstu labai daug garbingų jos atstovų. Ir neabejoju, kad jie yra Lietuvos patriotai, Lenkų tautybės. Man iš tikrųjų patinka Lenkai. Moku truputį žodžių ir taip. Tiesiog normalus žmonės nieko nepadarė ir gera nuomonė apie juos yra. Aš labai nemėgstu apibendrinimą. Aš pažįstu įvairių tautybių žmonių, į kuriuos žiūriu kiekvieną kaip į žmogų, o ne pagal jo tautybę. Nėra kvestionuojama, kad jeigu tokia tautybė tu geras, o tokia tu blogas. Tai liečia ir lietuvis.